Na ir gavome dovanų preliudę penktos, atrodo, serijos sėdynės priekinės. Tai žodžiu, labai puikiai, manau, tiks. Japoniškos, tokios kompaktiškos, ne kažkokios labai plačios, kur vietų daug reikalauja ir panašiai. Prie stiliaus irgi turėtų tikti, tik tai aišku spalva, bet tai čia viskas tvarkoja. Ir bandysim jas pritaikyti. Labai didelis ačiū dovanojusiam. Dar interkulerį tokį padovanoju. Na, o dabar ką, vėl lupkim tą sėdynę vairuotojo. Gal reikėtų nuo keleivio pradėti. Nu, koks skirtumas, žodžiu, pradedam nuo vairuotojo, tarkim. Ir žiūrėsim, kaip ten, ko reikia, ką daryti. Galbūt nupjausim nuo senos sėdynės ausis ir privirinsim prie vienos. Aišku, būtų gerai, kad viskas gautųsi, nes jeigu nesigautų, tai tektų ant kibiro važinėti. Taigi, pomiškai darom tvirtinimus. Čia vieną privirinau jau plokštelę tokią. Tai iš priekio bus tokios plokštelės, dar nežinau, gal reiks kokius sutvirtinimus čia padaryti, kokius sujungimus, bet pradžioje užvirinsim, pažiūrėsim, kaip čia gausis viskas. Dabar įsimesim dar ir kad priekinę išeitų tiksliai prisegti, tai priseksim salone. Ir skylę reiks pasižymėti, kur išgręžti. Manau, tai manau, iškart išgręšim ir prikabinsim, prisuksim prie kėbulo ir tada, kad tiksliai privirint vietoj toj, kurio reikia. Išgręžim skylės, prisikabinom čia taškiuką, išsiimsim dabar, suvirinsim normaliai. Ir panašu, kad priekis bus jau gatavas. Galima bus galinius tvirtinimus daryti, kurie bus biški sudėtingesni, kiek aš ten žiūrėjau. Ir dar koks dalykas, kad reikia kuo mažiau kelt galą, sakant, geriausiai iš viso, kad nereiktų atkelt nei kiek, nes čia ir taip gaunasi pakankamai panašus aukštis kaip originalų. Nu, čia žemiau, aišku, šiaip visai neblogai, bet jeigu būtų aukščiau, tai tada jau man nelabai patiktų. Nu, vat užbaigtos auselės priekinės. Dar nudažėm biškį, čia dar mano atspaudas liko. Nu ir gale čia gaunasi labai įdomiai. Ši čia praktiškai tiesiai bėgelis ant to skylės stovi, tai galim čia tiesiai skylę per bėgelį gręžti. Tiksliau sakant, ta, vat, kur yra toks kaip stabdis, tą stabdį išmest velniop. Nu, taip sakant, nupjauti ir iškalt. Tada skylę dar šiek tiek galbūt padidint ir galima dėti varžčiuką tiesiai iš karto. Tik tais dabar problemėlį, kokį čia varžčiuką dėti, čia šitas turbūt netiks, nes tiesiog galbūt jį netilps į tą, čia per siaurą. Na ir sugalvojau, kad padarysim tokį baronsą. Čia dar yra esmė, kad šita vieta, nu, kėbulė yra pavirtimas toksai, tai irgi problemėlį, bet mes įpjausim tiesiog šičia tuos kraštus, kad galėtų šitą vietą pasilenkti, prisitaikyti prie kėbulo. Ir tada šitus šonus irgi mes nupjausim velniop, kad galėtumėm uždėti šitą varščiuką, nes nu čia tiesiog netelpa į tą tarpą šaibą ir net pats varščiukas netilptų. Tai nupjausim, kad tilptų ir viskas, čia bus tikrai pakankamai tvirta. O varščiukas bus kaip stabdis, kad nepersiristų, nu, per daug atgal, nenusistumtų sėdynį. O na galą, tai turbūt pjausim nuo originalios sėdynės mūsų starleto. Čia dar reikia truputį nepamiršt pakelt, kadangi čia dabar kabo ore, tai taip sakant skersuojasi, tai vos reikia pakelt, kad nebūtų skersavimusi. Tai va, o ši čia darysim taip tvirtinimą, nuo originalios sėdynės nieko nenulupsim, taip sakant galėsim, jeigu ką įsimestų atgal be problemų. Štai ir įdėjom sėdynę jau. Viską pabaigim, ai, dar reiks sakti uždėti nuo nos originalios. O šiaip jau viskas kaip ir vietoje, neblogai gavosi, sakyčiau, žemiau šiek tiek. Šiaip sėdysi tikrai smagiau viską, viskas kaip ir normaliai veikia, čia biškiai su bėgeliais problemėlė tokia buvo, kadangi aš nurėžiau čia žodžiu galiukus tuos, nu, nes kitaip realiai čia ir neišėjau padaryti. Tai žodžiu čia tokį guoliukai stovi, šaratukai ir jeigu... Kaip sakant, iš pradžių, kai slinkau sėdynę atgal, tai tada iškrito tie šaratukai. Ir žodžiu, tokia nesąmonė, tai užlankščiau tiesiog čia tuos kantukus, kad jie neiškristų tie šaratukai. Ir gaunasi, kad dabar ne tiek daug atsislink atgal sėdynė, bet pagal mano, taip sakant, ūgį. Ir šiaip buvo Mariukas atsisėdęs, jisai toks jau gan ilgas žmogus. Tai sakė, mano sėdėsime tinka ir jam. Tai iš esmės, manau, problemų čia nebus, tuo labiau, kad, nu, aš vairuoju tą mašiną. Ten visi tie tvirtinimai gausi, supranti, normaliai. Kampukas prisivirinau, pasidarė, čia tas prisisuku, realiai tik skylę padidinau ir tiko skylė, viskas vietoj. Tai reikės anapusę, kai darysiu, tai nuo šitos vietos ir pradėti, manau, nes galiu netyčia nepataikyti per milimetrą kokį ir tada čia jau bus netiks. Tai žodžiu, viskas okei.
Reiks keliaivių daryti, bet ne šiandien ir nežinau, ar čia labai greitai darysiu, nes biškai taip pavargau čia ir, nu, šiaip vėl reiks varyti. O, kaip garaža. Na ir ta proga galiu tada padovanoti šitą golfo saloną. Šiaip čia žiūriu, nu, vat kas yra realiai, toks kaip pilnas sėdynių salonas. Defektėlis, tai sakykime, būtų vairuotojo sėdynės. Tas pamušalas biškį buvęs, nu, toksai, taip sakant, kaip numesta ta sėdynė, tai šiek tiek išsistovėjęs, bet pakankamai gerai atsistojo ir gal netgi važinėjant jisai atsistotų ir pilnai. Na, esmė, kad va toks defektėlis, galima sakyti, keleivių sėdynė ideali ir šiaip kitos viskas čia idealu. Per A taip pat čia va nuspausta yra likę toksai. Taip kad žodžiu, va, galiu padovanoti, kam reikia, jeigu reikia. Pururum pum pum, pum parum pararum. Pururum pum pum, pum parum pararum. Ūkį šiauriau, kad į šiauriau, didžiau, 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 didžiau
su trūksta apdailų, nežinau, nes taip atrodo plikokai, bet šiaip normaliai. Ir tos akcijos biškiai užknisa, kad jos taip nukrenta, pasislepia, čia toks atrodo kaip specialiai, bet iš tikrųjų nespecialiai, nes čia nukričia, žodžiu. Tai reiks kažkokį gal knobliuką ten pritvirtinti, kad jos nenusiverstų, bet čia, žodžiu, smulkmena. O šiaip jau viskas pilnai susidėjo tvarkingai. Manau, tikrai dažnai kam pasitaiko tokia problemėlė, kad purkštukai mūsų ant langų nepurškia normaliai, užsikiša jie žodžiu ir problem. Čia būna su adatėlėm gali pabandyti pradurti, tada pradeda kartais purkšt, bet užsikiša vėl greitai, nes tas pradurtas bubukas, kuris buvo užkišęs, jisai nukrenta, o paskui kai purškiam vėl, jisai ateina ir žodžiu užkemša. Tai aišku, galim bandyti čia dar numovus šlangelę per čia pūs, čia tada taip, ale kaip ir turėtų išeiti. Bet pavyzdžiui, šituose purkštukuose yra atbuliniai vožtuvai integruoti, tai taip sakant, atgal neprapūsi ir žodžiu, realiai tik tai keisti. Tai vienas dalykas dar ką reikia, kad taip nepasidarytų vėl, tai reikia filtriuką uždėti. Geriausia, sakyčiau, ten prie varikliuko kažkur tai arba, nu, tiesiog kur. Ir taip pat dar atbulinį vožtuvėlį galima užmesti. Čia realiai taip pat 30 mes padarėm. Tai va, tai nusipirkom mes kitų purkštukų. Pirmiausia, nusipirkom, čia va, yra kitokio tipo, kaip matote, čia tokia kaip, nežinau kaip čia vadinama, jet ar fan. Nu žodžiu, esmė tame, kad kažkokio tai ten tipo kitokio, nes čia va tokie bubukai standartiniai, taip sakant, populiariausi, nu čia senesnėse mašinose gal sakykim, taip būdavo. Tai va tokie, čia adatėlę įkišus dar galim pakraipyti, nukreipti, kad purkštų mum ten, kur reikia ant stiklo. O šitas tipas, tai jisai, ta prasme, nesireguliuoja, bet jisai tokia dulksna kaip ir išskleidžia tokį, žodžiu, kaip platų tokį purškalą. Ne tai, kad čirkšlytė viena, bet toks taip, žodžiu, huš, vuš. Ir gaunasi, kad padengia stiklą žymiai geriau ir taip sakant, apipurškia. Taigi vieną mes čia įdėjom į. Ir čia irgi kažkokie Toyota yra. Tai netgi tiko įdėjimas, viskas fiksavimas, tai taip sakant, kaip originalas gavosi. Užpilkim skysčio ir pažiūrėsim. Čia vairuotojo pusėje tas naujas įdėtas, keleivio senas. Na ir koks rezultatas, pažiūrim. Nu tai čia kaip matom, taip biškiai sakyčiau, žemokai purškia. Tas tai čia pasikišęs, bet žiūrėk, dar antra pradėjo švirkšt senojo purkštuko. Ir šitas labai daug to skysčio duoda. Na, aišku, kad daug skysčio tai dar kaip ir nieko. Bet jis taip per žemai, sakyčiau, biškį purškia. Ir gan siaurai, tikėjausi, kad jisai plačiau švirkš. Aišku, čia gal varikliukas per silpnas, arba, žodžiu, nežinau, arba tiesiog kita jozai nepaskaičiavo biškį. Tai turim dar kitų variantų dabar. Turim dar kitokio tipo purkštuką. Čia taip sakant, tai na, skystis ir čia taip kaip atsitrenkia ir žodžiu atšoka. Žodžiu gaunasi tokia vat čirkšlytė, kad pasisklaido ir irgi turėtų taip sklaidyt. Irgi nesireguliuoja jisai, bet jeigu plačiai sklaidys visai visas puses, tai gal ir neblogai. Nu vienas žodžiu, pažiūrėsim šitas kaip veikia. O blogiausiu atveju dar pasiėmėm tokius vat universalius juos kaip originalų plius minus, nu tipo ta prasme, kad nusireguliuoji kur nori ir paprastos čirkšlytės. Tai jeigu ką, tuos bandysim. Bet aš norėčiau pamodernėti ir šitus sudėti. Tai, žodžiu,
Šiaip panos norėjau dėti, kadangi labai jie ten puikiai tinka įsidėti, nereikia nieko perdaryti. Nu, čia šiaip irgi nereiks perdaryti, tik tai paimti ir prisukti su tuo varščiuku, kuris čia pridėtas. Bet jie jau netrodys kaip originalas, tokie biškiai sportiniai. Įdėjom dabar šitą į vairuotojo pusę. Keleivio pusėje vis dar originalas. Žiūrėkim, kaip dabar čia dirbs. Ten jisai biškiai taip lievai įsidėjo, bet jeigu purkš gerai, tai kažką sugalvosim. Nelabai iš čia gerai purškia. Iš kokią nesąmonę. Gal ir būtų gerai visai, jeigu aukščiau purkštų. Taigi stipriai suvertėm tą purkštuką ten taip, nu žodžiu, belė tiesiog pasižiūrėti, ar bent jau purškimas kažkoks panašus į gerą galėtų būti ar ne. Nu ir... Šiaip galiu pasakyti. Pusė birkos, jeigu jisai taip purkštų aukštai. Bet čia ir tai dar galėtų aukščiau purkšt. Ir vienu žodžiu, mėšlas. Dedam tada tuos Universal Pictures, pristavlėjų ir viskas, manau, šitai bus puikiausiai tarnaus. Tik tai reikia greitų metų susimesti tą filtriuką ir atbulinį vaustuvėlį, kad ten, žodžiu, nekiltų, nu, neužsikištų šitai nauji. Aišku, įsidėsim pirmiau dar šitus, pažiūrėsim aplamai, ar jie purškia čia panašiai, ar gal jie čia irgi grybas visiškas. Tai tie, kur reguliuojas, irgi krūvašai. Nieko gero čia nepurškia, čia dabar geriausia, ką pavyko sureguliuoti. Tai čia vairuotojo du purškia, sukelti kiek įmanoma jau. Keleivio, tai čia tik tai vienas purškia, tas kitas tai ten purškia į kapotą. Žodžiu, lievybė visiška čia tie purkštukai. Nu, bet aišku, geriau negu buvo, bet žodžiu, lieva, lievi. Bandysim toliau kažkokį būdą protingesnį sugalvoti. Iš tikrųjų tai variantas iš kokios naujesnės mašinos paimti tiesiog ir sudėti. Jau čia taip reiks ir padaryti, nuvaryti iš rotą arba pažiūrėti, gal yra kokio. Na, kaip pažiūrėkime po reisų Starlets, kaip laikosi, kaip važiuoklį, kaip amortika ir nepašlapiavę. Ir ką aš ten siekiau dugne, galbūt arkose, žodžiu, tokie visokie įdomumai. Ir taip pat tepaliukus pakeisim. Šį kartą pilsim praktiškai, jeigu Starleto variklių, tai skaitytųsi čia jau sportui. Šitokios klampos eina tepalas į bemvinius emkinius variklius. Na, jis mėtame, kad jis yra tirštesnis ir ta tepalo plyvelė yra stipresnė, tai taip sakant, ten tarkim tarp indiklų ir alkūninių tam tarpelėje, taip sakant, ta plyvelė yra tepalo stipresnė. Ir tokia ir yra misija, kad jie alkūninis ir indiklas niekad nesusiliestų kontakto, jie patys nepadarytų, būtų tarp jų tepalo visada ir dėl to, taip sakant, niekad ten ir nieks nedyla. Nu, aišku, dyla vis tiek po biškį, bet variklis gali pravažiuoti labai daug. Vienu žodžiu, tirštesnis tepalas, stipresnė ta plyvelė ir mažesni šansai, kad gali, žodžiu, kad tas kontaktas pasidarytų. Tas kontaktas gali pasidaryti, taip sakant, tepalas neišsilaikyti plyvelės, dėl to, kad tarkim ten aukštom apsukom važiuojam, nu tiesiog apkrova didesnį, arba tarkim ten turbiną įdėnam kokią ar kažką galę sukeliam varikliu, tai ta plyvelė turi, nu, būti atitinkamai. Arba tarpai tarp tų žodžių gaunasi indėklų ir alkūninių irgi kitokios vėlgi normos, nu, žodžiu, varikliai. Bet jeigu ten variklis nėra iš naujo, taip sakant, projektuojamas tokiai galiai kažkokiai taikiniai, o tiesiog pakeliama jo gale, tai tirštesnį tepalą pilt yra neprošal. Aišku, ten žiūrint, kiek pakeliam. Nu, čia Starletui iš esmės nereikia čia to tepalo, bet tiesiog supilsiu, kadangi čia nežinau, kodėl jisai labai pigus. Šiaip šitas, ta prasme, toko sklampos, pilnai sintetinis, tai yra brangus tepalas jau čia, nu, bet čia vat Eurolis. Gal nestabuklingas tas gamintojas, bet esmė, kad vis tiek, jeigu taip, nu, esmė, kad pažiūrėsim, kaip čia jisai dirbs, gal netyčia tyliau dirbs variklis, irgi galimas daiktas. Toliau tepaliaus filtriukas, oro filtriukas. Na ir pažiūrėkim, sausas. Čia, kad liestų kažką, kažkaip nesimato. Na, čia liečia. Nieko gero, bet nieko baisaus, nes plasmasija, aišku, čia gal biškyrų. Nu, žodžiu, čia labai gerai viskas. Ką čia turim? Čia turim rūdelę. Reiks jas susitvarkyti. Nema kaip užknėsa mane tuos rūdys. Gerai, turim amortiką sausą. Gerai. Čia, kad kažkas siektų, nesimatom. Kitas amortikas sausas. Ir paskutinis irgi sausas amortikas, viskas tvarkuoja. Atlaikyt rasikę, gerai. Čia, aišku, susukus vairą ten liečia šiek tiek.
Su šitais ratais kažkodėl su žeminiais ne. Ai, žeminių ratų, man atrodo, išnešimas vos vos labiau į lauką. Na ir ką mes čia turim? Turim te paliko čia pabėgusio. Žodžiu, čia biškiai kariauju aš su tuo tepalu varikliu. Bet iš esmės ten nuo viršaus paruoštų dangtelį, kad leidžia, tai tikrai. Tai manau, kad čia ir atbėga nuo viršaus. Nes šiaip čia keičiau paskirstimo diržus ir riebokšlius irgi pakeičiau, tai tikrai neturėtų ten leisti. O, čia matau, kad lietė. Bet nepanašu, kad daug kartų lietė. Tai gal visgi ne šitą vietą čia pastovė kiekvienam rate liesdavau. Tai įdomu, kur čia kas liesdavau. Ai, nu tai gali būti, kad tas plasmasis. Čia išmetimų daugiau viskas neliesta. Viskas atrodo gerai. Bakas visai neblogai laikosi jau čia porą metų. Palauk, čia plonai užpūsta emelu ir paskui plonai smala. Ir vat biški lenda jau, bet tai čia, ta prasme, labai plonai buvo užpūsta. Tai žiauriai gerai atlaikė čia, sakyčiau. Na ir kol kas daugiau nieko blogesnio mes čia nematom. Čia granatos gumos jau nestebuklai tokie, bet dar... Nu, čia tikrai nestebuklas, reiks kažkada keisti jau. Bet dar nepratrūko. Na, esmė, ką turėsim galvoj. Mūsų pagalvė vartimuose. Tokia jau nestebuklas, matau įtrūkimų ten, bet vis tiek dar šiaip viskas gerai. Na ir ką, viskas šiaip neblogai čia atlaikė. Įdomus, nefainas niuansas, kažkaip tai dingo stabdžių skysčio dantelis. Nežinau, nesukratau, kaip čia taip įvyko. Vienintelis dalykas, ką sugalvoju, tai galbūt užvirė skystis, spaudimas susidarė ir nušovė. Bet nebuvo užvirę skystis, atrodo, stabdžių, nes nu, stabdžiai pas pedalas jautėsi normaliai. Tai kai užverda, tai turi toks sudaryti minkštas, jisai labai sėsti daug. Nu, žodžiu, nežinau, įdomiai, bet nėra. Reiks kažkokią nesąmonę uždėti dabar. Laikinai bus gerai, kaip sakoma, laikinai visam laikui. Tikiuosi ne. Turbūt jį pasikrapštysim prie starleto, tai išmesim šitą velniop tepalo gaudyklę, nes jau čia, žodžiu, nejungsiu ant tokio variklio nieko nedaryti, o čia, žodžiu, tiesiog neverta. Arba reikia normaliau įstatyti, nu, nežodžiu, neverta realiai šiuo atveju bent jau. Ir reikia pasigaudyti biškį, kur čia tie tepaliukai bėga. Čia, aišku, matosi, kad iš viršaus. Tai iš tikrųjų, tai nesu tikras, pro kur čia jie bėga. Čia tą tarpinę buvau dėjęs naują, čia paskui po to dar vieną, kad buvau nukėlęs dangtelį. Ir esmėtame, kad čia drėksta. Nu, čia, kaip matosi, visas dangtelis pasidengęs tepalų yra. Tai taip, žodžiu, tiesiog keistai. Tai vienas variantas, kad čia, kur aplinkui žvakės yra to vamsdelį ir ten paskui tokį salnikėlį dangtelį jie įsideda, tai jie irgi keitėsi ten visas komplektierius, tai kad jie ten sukietėjo ir dabar praleidžia tą tepalą, nežinau. Na, esmė, kad nusipirkom vėl naują tarpinę ir pakeisim šitą pradžiai dalyką. Toliau čia irgi apačioj pasitepalą matosi, kur pagrindinis škyvas yra, bet... Aš ten keitęs tos rieboklius, ten neturėtų leisti, galbūt čia bėga nuo viršaus žemyn. Nu, nežinau, nusimsim dar tą dangtelį, pažiūrėti. Toliau dar šitą vairuotojo pusės lempą priekinį kažkaip tai grybiškai šviečia. Man atrodo biškai per aukštai. Ir rasoja, jinai stipriai, nu dabar jau uždžiūvus, kadangi šilti orai čia ir nelijo. Tai žodžiu, mes ją išsilupsim, pažiūrėsim ar nerasim kokio nors ten įtrūkimo ar ko tai, ar galbūt ten nesandarumas kažkur kažkas. Dėl ko gali čia rasot, galbūt netgi stiklą nusimsim čia, jeigu tuos klipsiukus nuėmus įmanomai jį nulupti, jeigu čia nėra priklijuotas kažkaip labai ir perklijuosim, galbūt. Ir dar vienas dalykas, reikia biškį ją padaryti, kad jis žemiau šviestų vos, nes man atrodo šitą aukščiau vos šviečia negu keleivio ir tai yra biškį per aukštai. Tai va tiek šiandien užsibrėžę baisiausiai. Ir pradėsim nuo lempų gal, nes čia biškį karštokas tas varikliukas dar. Na ir paprasčiausia tokį būdą be specialių ten reguliavimo priemonių, kaip šitą rampą padaryti aukštį, kad šviestų panašiai kaip dešiniai pusė, o dešiniai panašiai kaip gerai, nu tiksliau sakant, gerai neišviečia. Tai žodžiu, matom, čia pasižymėjom su Zolke tiesiog apačią maždaug tuo, nu, taip sakant, kur nusikerta spindulys, tai vat maždaug ties Zolkis apačia. Ir dabar, jeigu prislenkam prie kairės lempos, tai galim matyt, kad spindulio tą apačią gaunasi ties šičia. Tai reiškia, mums reikia vat, per tiek maždaug nuleisti. Nu tai žodžiu, paliksim šitą dėžę čia taip ir stovėti.
O lempą išsiėmė viską, kai surinksim, žiūrėsim, kad pareguliuot taip, kad biškiai žemiau dar būtų. Išsiėmėm lemputę, pažiūrėjom, kad čia kaip ir viskas atrodo vizualiai tvarkoj, trūkimų nesimato. Tai pabandysim nuimti šitus klipsiukus ir atlupti stiklą, bet aš taip įtariu, kad jis nepasiduos taip lengvai. Tokiu atveju tada nelupsim, paliksim. Ir kitas variantas tai yra čia tiesiog epoksidinis kokios dervos ar realiai belė kokių klijų tą tarpuką įleisti, kad įsigertų, taip sakant, taip pat kaip vanduo persigeria ten per tą tarpuką į lempą įeina, tai čia gausis, kad tas hermetikas ar ten epoksidinė derva įsigers į tą tarpuką, užpildys ir tada jau aišku nepateks joks vanduo. Tai spėju, kad realiausias toks variantas, nu, bet kaip sakiau, pradžiai pabandysim nusimti klipsiukus ir pabandyti atlupti. Dar gal vidui dulkės prapūsim, nes ten tiek kokių šiukšlių bus, tai gal spindulys atsigaus, nors spindulys visai neblogas čia dar. Dar niekada nebuvo tekę taip lengvai išardyti lempos, iš viso čia, nežinau, gal čia ir kažkoks hermetikas, bet jisai visiškai arba neprilipęs, arba atšaukęs nuo stiklo. Tai žodžiu, nu, gero žinių, žodžiu. Spėju, kad išlupsim tą hermetiką seną, arba paliksim, nu, geriau gal išlupt ir pertipsim. Čia dar, kaip sakiau, pūstelsim biškį dulkių. Reflektorius šiaip neblogos būklės, dulkių tu irgi čia ne per daugiausiai, nu bet kaip sakiau ir švietė šiaip čia neblogai šitą lempą. Stiklą iš vidaus išvalysim, tai vat išsivalim čia, reflektorių praputėm biškį, bet ten prilipę kelios dulkelis, tai ten žodžiu negramdysim, mes jau nes labai lengvai pasižeidžia tas paviršius spindus, kuris yra svarbiausias. Ir ką, aptepėm hermetiko, čia tiesiog lengvai įmetėm, kadangi ten nu, tarp to sandarumų labai nedaug reikia, tai nedaug ir to hermetiko įvarėm į tą tarpuką, nieko ten negramdėm. Čia beje tokia kaip lipuškė ta originali yra. Realiai galima būtų panaudoti, kur aš naudojau dinitrolio juostą, tokia juoda, E30 ten ta ant durų iš vidaus. Nu, esmė, kad sandarinimo tokia būna lipuškė, kaip aš vadinu. Bet aš juos ir neturiu čia ir žodžiu, nu šiaip jokio reikalo, tai tiesiog varim hermetiku ir viskas bus gerai, nes ta lipuškė prie lempos pačios gerai prilipus, tik vat prie stiklo. Kažkaip buvo, nu, nežinau, tas tarpas pasikeitęs. Tai va, tai dabar užmetam stiklą, sumetam klipsiukus ir viskas galim, taip sakant, we are good to go. Įdėjom lempikę, šviečia viskas tvarkingai dabar jau. Dabar eisim prie vaštų dangtelio. Nusėmėm dangtelį, čia prieš tai apsiplovėm viską. Viskas čia atrodo labai neblogai, net neatsimenu, kaip prieš tai atrodė, bet man atrodo, kad dabar švariau atrodo. Net reiktų pažiūrėti aną video čia, kaip buvo keitęs tą dangtelio tarpinę. Aišku, nenustepčiau, nes keičiu tepalus dažniau negu 10 tūkstančių pravažiavus. Taip sakykim, kas 10 tūkstančių, bet dažniausiai ten kokį tūkstančių nedavažiuoju. Na ir tarpinėlį pati šiaip taip nepasakyčiau, kad jis būtų kieta medinė ten tokia, kaip būna jau, bet nežinau. Šitos gal ir kietokos biškį jau. Tie žiedai. Nu nežinau, niekas čia daugiau negaliu leisti, tai pakeisim ir žiūrėsim, kaip bus. Aišku, nauja tikrai minkštesnė. Šitie žiedai irgi, kas ir neturėtų būti keista. Taip pat gerai, kad šitos yra pridėtos talpinėlės, kur pavaržlėjim. Tik čia, aišku, tuose vietuose, tuose kampuose reikia hermetikų potaškiuką uždėti už tai, kad, nu, taip sakant, susikirtimo vieta dvi detalės, kakliukas ir galvutė susikerta. Ir ten vat reikia hermetikų uždėti taškiuką. Išsukom dar žvakės, pažiūrėjom, tai biškį yra apaugę jos, kadangi tepaliuką biškį degina starletas mūsų. Bet šiaip kaip ir viskas normaliai, tarpelis nepakitęs nuo 8, nu galvos vos. Tai čia irgi nėra ką norėti, nes nu, mes jas, taip sakant, vieną kartą tik tai keitėm, pravažiavom ten gal 20 kiek čia 2000. Tai jau kaip ir reiktų jas keisti, nu aišku dabar neužsakysiu savaitgalius, bet reiks pakeisti kada. Na ir kelios dienos po surinkimo, kol kas atrodo viskas gražu, sausa. Nieks niekur kaip ir nebėga. Tai labai gerai. Tai negi blogai, Lukai, aišku, kad gerai. Tai šiek tiek kažkur tai lašiuką dar galim kažkokį užmatyti, bet tai čia tiesiog likę yra greičiausiai nuo praeito kartų. Na, žiūrėsim kaip toliau, bet turėtų būti gerai. Aš manau, kad čia neturėtų daugiau kažkur leisti. Thank you.
Labai didelis ačiū dovanos. Labai didelis ačiū dovanojau. Labai didelis ačiū dovanojusiam.